Labadiena, aš Mildo Siškauskas. Šiandieną trečią kartą parodysim dalį įrodymų apie tai, kad mūsų istorija, mano manimu ir pagal įrodymus, yra ne tokia, kaip daugelis žmonių, milijardai pasaulio žmonių esame pratę matyti ir galvoti, kad tai yra tiesa. Ne aš esu atradėjęs šitų davinių, kuriuos dabar kalbu. Pagal Rusijos mokslininkų teigimus, dar Niutonas 18 amžiuje teigė, kad 3000 Egipto metų istorija, kurie apie 3000 dabar pateikė, faktiškai vyko 100 metų. Daugiau visa istorija Egipto yra ištempti įvykiai, besikartojantis laike. Taip teigė Niutonas dar 18 amžiuje. Rusijos mokslininkai akademikų laipsnio nuo 1979 metų labai smarkiai tyrė šitus dalykus ir išsiaiškino jų teigimu, reiškia ne mano nuopelnas, kad nepagalvotumėt, kad aš ką nors labai radau, bet Rusijos akademikų nuopelnas, kad jie išsiaiškino, jog 17 amžiuje rašant istoriją pirmiausia atskaičiavo, kada galėjo būti Jėzaus gimimas, o paskui išdėstė žinomus faktus tame laikotarpį. Ir taip gavosi, kad dabar, kai visi švesite 2012 metus, faktiškai yra apgaulė ir netiesa, ir melas maždaug 1000 metų yra mažiau. Ir todėl manau, kad pažiūrėkite šitą laidą iki galo, nes didesnių turbūt savo gyvenime, sakykime, nustebimo negirdėjo. Pagal Rusijos akademikų mokslininkų teigimus, pagal Britaniją išleistas knygas, istorijos laikotarpis maždaug 1000 metų iki Kristaus yra išgalvotas. O 1000 metų jų teigimu yra tikrovė. Pirmiausia, aš tuos dalykus sužinojau su pagarba Aivarui Lileikai jo paskaitose 2007 metais. Ir po to pats pradėjau patikrinti, ar tikrai taip yra, ar tikrai tai įmanoma būti, ir rinkau įrodymus. Ir šiai dienai čia į redakciją atnešiau štai vat vien pinigų katalogų. Čia, sakykime, didelis kiekis virš 8000 puslapių su maždaug 100 000 monetų atvaizdais. O šiaip aš esu ištyręs milijonus monetų atvaizdų. Reiškia, čia trupučiuką nukrypo apie kompetenciją. Bet pagal Rusijos mokslininkų teigimus, 1000 metų iš 2011 maždaug 1000 yra išgalvota išdėstant įvykius laike ir besikartojančiai ir išmėtančiai. Tai parodo Lietuva išleista senovės istorijos atlasas, kuriame matote, prasideda vienas imperijos ir pasi kažkur tai jas baigėsi. Prasideda kitos imperijos ir baigėsi. Čia panašiai būtų, kaip surašytumėm Lietuvos istoriją, laikotarpis apie Šiaulius, laikotarpis apie Kauną, laikotarpis apie Panevėžį ir tada gautųsi taip, kad ne viskas vienu metu vyko, bet labai įvairiai. Arba, sakykime, apie antrą pasaulinį karą. Viena istorija būtų pagal Stalino aplinką surašyta, kita pagal Hitlerio aplinką, trečia pagal, sakykime, Roosevelt aplinką, ketvirta pagal Čerčilio ir atradė po 1000 metų galvotų, kad vyko 4 karai. Nes būtų skirtingai surašyti. Vieni parašė, kokie šaunuoliai vokiečiai, kiti kokie šaunuoliai komunistai, treti kokie šaunuoliai amerikonai, reiškia, kaip ir nesutampa atrodo, kad skirtingas karas. Ir šitaip, kaip ir rašo daugel kartų, 17 amžiuje turbūt neturėtų tokių techninių galimybių, todėl skaitam apie tuos pačius dalykus, mokslininkų teigimų reiškia, ir jau keli šimtmečiai gyvenam visiškai, sakykime, nesąmonė ir kvailystė. Ir įtariu, kad tai yra paslaptis tarnybinė galbūt, galbūt ir tarp valstybinė, nes iš eilės, sakykime, aukštų pareigūnų girdėjau tokių, sakykime, dalykų požymius. Dabar, kad šitą įrodyt tuom, ką aš rinkau, tai vat kaip minėjau, katalogas iš šituose 100 000 yra paveikslėlė, va taip atrodo pinigų katalogai, reiškia pasaulyje. Aš patikrinau pinigus maždaug 200 kompanijų. Ir tie, kurie mano nuomonė reikšmingi Lietuvai, dar pasitariantis Aivaru Lileika, mes tuos pinigus gavome Lietuvą, turime mes čia juos Lietuvoje, dalį jų atsinešiau į redakciją, kad parodyt jau nebe kaip kalbas ar kokios tai tekstus knygose, bet kaip faktinius įrodymus. Tai čia, sakykim, nedaug šį kartą atnešiau 20 pinigėlių, bet tie pinigėliai turėtų įrodyti tai, kad jų kokybė nenusakomai gerai kartais yra išsilaikiusi. Štai pavyzdžiui, pažiūrėjai šitą. Jis datuojamas 305 metais. Čia yra Konstantijos pirmasis arba Konstantinų vadina. Sidabrinis pinigėlis išdidintas čia 10 kartų. Jis tik tai yra 18 mm dydžio. Ir matot, kokia kokybė? Kuris tiek laiko gulėjo? Jeigu iš tikrųjų nuo to laikotarpio praėjo 1700 metų.
Galbūt jis dalį laiko gulėjo Romos imperijos skrynėse, paskui gal Šventosios Romos imperijos skrynėse, reiškia, banko ar muziejų, ar kaip ten taip juos vadinti, bet laikotarpis tarp Romos imperijos ir Šventosios Romos imperijos, kuris buvo tamsiaisiais viduramžiais, kada, sakykime, nieko iš esmės nerašo apie jokio ekonomikos pakilimą, kas tada saugojo. Ir tokių pinigų yra tūkstančiai, šimtai tūkstančių, nauji, kaip vos tik pagaminti. Jie yra muziejuose, jie yra privačiuose rinkiniuose, netgi jeigu mes gavom, nebūdami jokie, sakykime, specialistai ir valstybinių muziejų darbuotojais, va čia yra daiktinis įrodymas, su sertifikatais, su patvirtinimais, kad per tą laikotarpį pinigėlis net be jokio įbrėžimo. Va šitą norėjom įrodyti. Nu, čia dar pinigėlis tuom įdomus, kad šitas Kajas, imperatoriumi, kurį vadina, turėjo daug reikalų su Sarmatija, kur čia, sakykime, dar kažkas tai mėgina pakritikuoti, vat gerbimą Vladimirą Romanovą vakar per televiziją, ten juokės, kaip bepročio šelanka. Va čia yra būtent pinigėlis Romos imperijos ir Sarmatijos santykiam, tarp valstybiniam reikalam įamžinti. Va čia vieni ir kiti, sakykime, derybas įstovė. Va, sakykime, kitas pinigėlis. Taip pat jis yra susijęs su Sarmatija, su Lietuva. Čia yra žmogus, imperatorius, kuris buvo ir šitos teritorijos, kurioje mes esam dabar imperatoriumi. Romos imperatorius tuo pačiu buvo ir Germanijos, ir Sarmatijos imperatoriumi. Ir matot, kokia kokybė, sakykim, nors tas pinigas nėra labai rinktas, rinktas pagal kokybiškumą, jis yra tom svarbus, kad ant jo yra užrašas Sarmatijos. Tai yra mūsų protėvių pinigas su Romos imperatoriumi. Visiems labai gerai žinoma, bet nesakysiu tyčia, kad kiti nevaidins, sakykim, kad labai greit sužinoja. Ateityje tas bus pasakyta. Čia taip pat yra Romos imperatorius, kuris buvo imperatorius ir šitų teritorijų, kurie esame mes. Nes Sarmatija tuo metu ir Germanija ir Romos imperija buvo sudariusi sutartis. Labai trumpai. Ir šitas žmogus visiems žinomas, iš meninių filmų žinomas. Ir Aivaras Lileika nuo 2007 metų įrodo. Matėt filmą Gladiatorius, va tas pats. Lietuvos imperatorius, Lietuvos protėvių imperatorius. Labai negeras jis buvo, bet imperatorium buvo. Komodus. Markus Aurelijus Komodus Antoninus. 31 metų jį nusmaugė 192 metais. Jo giminės aš žinau geriau negu savo visus. Tai va dabar vėliau čia pasakys, kuo jis dar susijęs su Lietuva. Štai žiūrėkit, kokios kokybės prieš Kristų 42 metai. Pagamintas pinigėlis. Jie visi mažiukai, 18 mm dydžio, čia yra 18 cm išdidinti, kaip pro padidinimo stiklą, kuris gulėjo 2000 su viršų metų. Ir daug tų pinigų, kaip minėjau, šimtais tūkstančių tokių naujų pinigų. Čia yra brutus, žinomas brutus, sidabrinis pinigėlis, 18 mm, 3,9 gramų svorio. Jis čia yra dabar redakcijoje, visi šitie pinigėliai yra čia redakcijoje ant stalo. Va čia yra irgi Kajas, kaip pas mus sako Cezarį, Maksimianus, irgi labai susijęs su Lietuvos protėviais, su Sarmatijos reikalais. Satkutė Jūratė de Rosalis mini, knygose mini, daug turėjo reikalų su Sarmatija, bet čia dėl to jis yra, kad irgi 19 mm dydžio pinigėlis, matot koksai? 295 metais jį datuoja. Jeigu žiūrint pagal Rusijos mokslininkų teiginius, 1295, nu va 13 amžiaus pabaigoje. Nu labai gali toks būti išlikęs kur nors Šventosios Romos imperijos skrynėse. Jūsų dėmesį, Vokietijos mokslininkai, žinom pavardį, bet nu, nenori, sakykim, per daug prišnekėti, nes asmeniškai nepažįstamas, tai teigia, kad Šventosios Romos imperijos 300 metų yra išgalvojimas, išmislas. Tai vat, sugretinus per tūkstantį metų Romos imperiją, su Šventąja Romos imperija, visai galimas dalykas, kad tas pinigėlis į mūsų kunigaišį to paties laikotarpio. Bet aš to negaliu teikti, nes aš negyvenau tais laikais. Aš nerašiau kalendorių, bet sakom, kad įrodinėjimo priemonės įrodo tą versiją, kad 2012 metai nuo Kristaus yra suklastojamas pasaulinis milijardam žmonių reikšmingas. Dabar, sakykim, pasivadovaukim, 1972 metais Lietuvoje išleista knyga. Vienas iš autorių visiems žinomas istorikas archeologas Luchtanas. Čia yra sąvadas Lietuvoje rastų pinigų Romos imperijos. Tai vat jums keletą parodžių. Daugiausiai būtent yra atrandama tie asmenis, komodus, trumpai tariant, Markas Aurelijus ant pinigų. Vieno atvaizdų yra 75, kito 36, oficialiai įregistruoti dar 1972 metais. Bendras Romos imperijos pinigų kiekis Lietuvos teritorijoje
1972 metais viršė 1000. Šiuo metu aš nežinau, kiek 1000 rasta, tuo labiau, kad daug jų ir neoficialus, sakykime, vagis archeologai jodėjai, sakykime, ir šiaip netyčia randantis pasiema, iš kur Lietuvoje Romos pinigai 1000 metų anksčiau, negu kad mums teigia, kada stovėjo pilis buvo pradėtas statyti. Ir čia romėnai įdavo, mėtydavo tas pinigus. Tai jeigu 1000 metų pašalini, tada sutampa. Apie 1000, sakykime. Tai va čia yra mano įrodymai tai versijai patvirtinti. Negaliu sakyti, kad tai buvo, ir prašom, sakykime, labai nekvailinti, nes ir žmogžudystė, kai tyrė praeito savaitės ar praeitų metų, tai ir tai dar iškart negali ištirti. O čia yra tūkstantmečiai. Bet aš sakau, kad tai yra rimtas pagrindas ir būtina tą tyrimą daryti, nes labai būtų naudinga Lietuvai. Sekantis dalykas – žemėlapiai. Visi žinot, Ptolemėjų gyveno antrame amžiuje, žemėlapiai nėra jokia paslaptis. Lietuvoje knygos su žemėlapiais Ptolemėjo senai išleidžiamas. Štai, sakime, knygelės 2006 metų vaikams Ptolemėjų žemėlapiai įdėti. Lietuvos nacionalinis muziejus turi apie 20 žemėlapių Ptolemėjaus, ant kurių yra Sarmatija. Nu, galbūt trupučiuką suklydau, ne tik Ptolemėjus, bet ir bendrai žemėlapių, ant kurių yra Sarmatija. Vien Lietuvos nacionalinio muziejaus darbuotojai man tą sakė. Dar turi Lietuvos nacionalinę biblioteką, dar turi universiteto biblioteką. Koks čia gali būti ginčas apie Sarmatiją? Čia, kaip Aivaras Lileika vienoje laidoje sakė, pamatysit popiežį, duokit į snukį. Tai žinokit, Lietuvoje jau irgi kai kam laikas turbūt artėja. Tai va, sakėm, todėl mes turim už savo pinigus pirkti žemėlapius įrodymus, kadangi kiti saugyklose uždaryti. Va, štai yra originalas. 1542 metų. 1542 metų. Ptolemėjus žemėlapį. Bet jis čia ne todėl, kad mes Sarmatiją analizuotumėm, bet todėl, kad toj pasakysiu, štai čia yra Ptolemėjus žemėlapis, originalas, 1548 metų. Štai čia yra, mes daug jų turim, mes patys turim jų dešimtimis, ne tik atsaugyklose. Štai čia yra 1621 metų puslapis iš knygos su Ptolemėjus žemėlapiu. Ptolemėjus, reiškia, pats gal ne žemėlapis darė tokių nerastą, bet koordinatės nustatė. Dabar ką jie įrodo? Ptolemėjus gyveno antrame amžyje. Antrame amžyje surašė koordinačių sistemą. Šitie žemėlapiai yra beveik po 1500 metų. Tai 1500 metų niekas nieko nesivystė. Paskui staigiai pradėjo nuo 16-17 amžiaus vystytis. Aivaras Lileika jau keli metai šitą kalbą. Mačiau, ministrų paskaitose nemačiau. Ką jie dabar sveikins jūsų naujais metais? Jie nieko nepadarė. Šokiai, dainuoja, su vaikučiai žaidžia. Eglutėm pastatys. Lemputėm pašvies, kaip durnio namuose ar kaip vaikų darželėje. Vo todėl ir sakau, kad laikas susiimti. Ir todėl aš atėjau į studiją, kad pateikus tuos įrodymus, galbūt paskatinsiu varžybas lenktynės, kas greičiau pateiks įrodymus, kokia yra tikroji Lietuvos ateitis. Jeigu oficialus asmenys, pinigus už tai gaunantis, ordinus už tai gaunantis, finansavimo programas gaunantis, ministrų postus užimantis asmenys, per kelis mėnesius neištrauks to, ką turėtų ištraukti iš saugyklų, nepateiks mums išdėstą istoriją, aš manau, kai ją surašys kiti asmenys nesusiję istoriją, praras pasitikėjimą visą Lietuvos Respublikos santvarką. Man asmeniškai Respublikos santvarka su jos ta demokratija nepatinka. Ir čia ką sakau, tai yra įrodymai, kai jinai ne tik gerai neveikia, bet ir veikti gerai negali. Todėl, sakykime, aš atėjau, kaip rimtą klausimą pasakyti, ne kaip nesantaiką pakursyti, bet pagalvokit žmonės. Tai, sakykime, ir Egiptą, kurį minėjau. Turim, va čia yra Oziris. Pagal Rusijos mokslininkų teiginius, kaip minėjau, piramidės pastatytos ir skulptūras iškaltos ne iš akmens monolito, bet iš betono s akmenimis. Ir jie teigia, kad Egipto piramidės pagal techninius duomenis yra pastatytos apie 14-15 amžių. Šitą daiktą, kur aš turiu, pasaulio kataloguose įvardinamas kaip 2500 metų. Ar jis 2500, ar jis 500, galim padaryti ekspertizės. Tai čia būtų Egiptui blogiau negu atominę bombą numest. Sutriktų visas turizmas ir visas aferizmas, visas Hurgados ir visi tie, kur ten važiuoja žiūrėti. Kad važiuojat ne į miestą žiūrėti, bet į kažkokį kaip pusiau Disneylandą. Ir vat pagal daugel teiginių ir Egipto piramidės, ir Romos kolizijai, ir mūsų, sakykime, Lietuvos civilizacija slepiama, kur dalinai sunaikinta, vyko tuo pačiu metu.
Bet aš tą negaliu tvirtinti, aš sakau, kad pagal požymis. Ir man tie požymiai yra nenaudingi. Aš jums rodau daiktą, kur pirkau už 4 ženklį eurų kiekį. Ir pats sakau, kad jį reikia pajauninti 5 kartus. Reiškia, man pinigais net nenaudinga pasakyti, kad tie pinigai, kur aš turiu 2000, 2500 metų, yra faktiškai 1000 metų naujesni. Tai ne tik nešališkas, bet pats savo kenkintis dėl valstybės mūsų tikslų. Ir kaip dabar turim žiūrėti tuos profesorius ir... Nu ką, atsiprašau labai išpykti, bet žinot, kartais iš to, sakykime, ir be pykčio eina 10 milijonų žmuž 10 milijonų. Tai kad jie neįtų daugiau užmušinėti, todėl manau reikia tą istoriją įsitraukti ir tada pasigilinti ją ir linkiu sėkmės mūsų valstybėm vadovam, kurie nekalti dėl tų, sakykim, klaidų, bet, nu, negerai, kai šitaip, sakykim, netyrė nei kiek mes turim parkti ir paskui dar mus kvailiais vadina. Ačiū už tai, kad žiūrėjote.